Tai, ką jūs dabar pamatysite, jūs pagalvosite, kad aš arba narkomanas, arba ligonis, arba dar kažką. Nu, bet aš jums rodau tai, kaip iš tikrųjų mes gyvenam. Iš tikrųjų, iš pat pradžių noriu apsidžiaugti ir kartu su jumis kartu pasidžiaugti tuo, kad aš tapau Caged kompanijos komandos nariu ir nuo šiol aš su jais bendradarbiauju ir kuriu jiems turinį. Aš padariau Facebook postą ir jums pasidarė įdomu, kokius papildus vartoju aš ir mano žmona. Tai būtent apie šituos dalykus mes šiandien su jumis ir pakalbėsim. Jeigu jums yra įdomu, būtinai pastatykit like. Pasidalinkit šito video, mes pradėm. Gerai, pradėsim nuo bazės. Iš tikrųjų, ištisus metus, nesvarbu, koks metų laikas dabar, vasara, pavasaris, ruduo, žiema, nesvarbu, kur gyvenam ir taip toliau, visada vartojam vitaminus. Kuo šitie vitaminai ypatingi nuo kitų? Visų pirma, čionais yra rekomenduojamos paros normos arba rekomenduojamos maistinės vertės 100%. Ne kažkokie tai kosminiai skaičiai, pavyzdžiui, B grupės arba dar kažkokių tai vitaminų arba mineralų, ten 400 paros normos procentų, ten 1000 paros normos procentų ir taip toliau. Nemėgstu šitų dalykų, tiesiog per daug, per myžalą viskas išeina, iš įprastų vitaminų suvalgot, po kelių valandų nueinat į tualetą ir matot absoliučiai salotinės geltonos spalvos savo šlapimą. Tai reiškia, nepasisavina jūsų vitaminai ir tiesiog išeina per šlapimą. Kam to reikia, neįsivaizduoju. Kuo ypatingi šie vitaminai? Tuo, kad čia yra natūralus šaltinis. Ne iš chemikatų, ne sintetiniai kažkokie tai vitaminai ir mineralai, o būtent natūralus šaltinis. Kas yra svarbu? Tai yra visokiausių vaisių, uogų ir daržovių ir žolelių ekstraktai. 100%. Jokios chemijos. Ištisus metus taip pat vartojam visą su žmona omega 3. Apie omega 3 nereikia pasakoti, smegenims, odai, širdžiai, hormonams, absoliučiai viskam reikalingos omega 3. Kuo ypatingos šitos omega 3? Visų pirma, dozė normali. Normalus kiekis dviejose kapsulėse. Nereikia 10 kapsulių. Ir žinot, nuinat į vaistinę, pasižiūrit 90 kapsulių, oho, po vieną kapsulę per dieną. Ajajajajai, kaip gerai 90 porcijų. Visada žiūrėkite, kiek jūs gaunat pačių omega 3. Ką jums reikia sužinoti? Jums reikia per dieną suvartoti 2000 mg arba 2 gramus EPR ir DHR. Tai yra 2 omega 3 svarbiausiosios rūkštis. Ir tada jau žiūrėkit, kiek kapsulių jums reikia suvalgyti per dieną. Dažniausiai iš vaistinės perkamų kapsulių reikia suvartoti jums 4, 5, kai kada netgi 6, jeigu kapsulės bus labai mažytės. Ir tada supranta, kad o, blemba, ten ne 90 porcijų, ten tik tai 30 porcijų. O, wow, viskas tada skiriasi. Plus kokybė omega 3 skiriasi. Atkreipkit dėmesį visai tai, kad kapsulė turėtų būti kuo skaidresnė, kad nebūtų geltona, tarsi tenais primyšta, o ten turi būti skaidrus aliejus, skaidrus omega 3. Tokiu būdu tai bus kokybiškiausias, tyriausias omega 3 ir nebus to riaugo. Žinot, būna suvalgę omega 3 kapsulę ir po to po pusvalandžio toks riaugas ir tokie žuvim smirda. Blemba, nei pačiam nemalonu, net daug dėvės su draugais susitikti. Fu, nesąmonė. Čia porcijų kiekis yra labai paprastas. 30 porcijų visoj bankutėje. Dvi kapsulės, tai yra viena porcija. Ir tokiu būdu jūs gaunat 2000 mg omega 3. Nėra prasmės vartoti 1 gramą, pusę gramą ir taip toliau. Vartokit 2000 mg arba 2 gramus per dieną ir bus jums laimė. Sekantis be abejo bazinis produktas – izoliatas. Tai yra išaugų baltymas, kokybiškiausias baltymas yra išaugų koncentratas, yra išaugų izoliatas. Išaugų izoliatas greičiau pasisavina, geriau pasisavina. Čionais mažai cukraus, natūralūs dažikliai, natūralūs saldikliai, natūralūs skoniai, be kažkokių tai visokiausių nesąmonių. Geras skonis, gerai tirpsta, gerai pasisavina, jokių nereikalingų nesąmonių nėra. Bazė. Gerai, važiuojam toliau. Vasara, ypatingai dabar, HydroCharge, tai yra toksai maisto papildas, kitaip tariant, tai yra elektrolitai su įvairiausių vaisių, uogų ir daržovių ekstraktais ir taurinu. Puikiai tinka vasarą, tada, kada jūs daug prakaituojat, kada neprigerat tiek vandens, kiek reikia. Tiesiog vienas kaušelis pasiimat, sumaišot su vandeniu ir viskas. Skanu, gera jūsų organizmui ir netgi šiek tiek tonizuoja, kadangi yra savyje ir taurino. Taip pat yra štai tokie paketėliai, galima įsigyti štai tokią pilną pakuotę, galima įsigyti štai tokius vienetus. Tiesiog atplėši, įsibiri savo į vandens buteliuką, bet kur, oro uoste, lėktuve. Kažkur važiuoji, tiesiog su savimi buteliuką vandens turi, atidarei, išpyliai, suplakiai,
Bam, važiuoju, viskas. Su tavim elektrolitai, su tavim geras skonis, su tavim visokiausi antioksidantai ir taurinas, kas yra gerai. Toliau važiuojam irgi prie bazės. Ryte atsibundu, jeigu einu pasivaikščioti arba prieš darant kardio, ypatingai žmona mėgsta, darant kažkokią tai treniruotę, karnitinas. Paprastas karnitinas, be visokiausių nesąmonių, keletą kapsulių. Gerai tirpsiančios, vegetariškos kapsulės, ne iš visokiausių nesąmonių, žarnų arba dar kažko, karnitinas, gerai širdžiai, gerai riebalų deginimui, aišku, jeigu mityba suderinta ir visiems kitiem dalykam. Dar vienas bazinis papildas, kurį vartoju labai dažnai, tai yra kreatinas, yra kreatino monohidratas, man jis netaip patinka kaip kreatino hidrochloridas. Labai mažos porcijos, maždaug 1 gramas per dieną, nekaupia vandens, prideda jėgos, pilnesnis raumuo, didesnė jėga, natūralus produktas. Beje, kreatinas atsirado žymiai anksčiau negu 80-aisiais metais, bet būtent 80-kažkelintais metais buvo padaryti dideli tyrimai ir iki šiol yra skaitoma, kad kreatinas yra efektyviausias iš visų maisto papildų. Tai yra, sakykime taip, ekstraktas iš raudonos mėsos, kuris suteikia jėgų. Iš tikrųjų, kreatiną kiekvienas iš jūsų gali pajausti turbūt labiausiai vartojant iš visų papildų, nes jaučiasi iš karto rezultatas, jėga padidėjusi. Na ir be abejo, dar vienas produktas, kurį vartoju, šiuo metu vartoju labai mažai kofeino, yra su kofeino, yra be kofeino, tai yra prieš treniruotinis užtaisas. Čionais yra amino rūgštis, čionais yra citrulinas, kuris atveria kraujagyslės ir geresnis pampas, geriau kraujas bėga į jūsų kraujagyslėm ir prisipumpuoja geriau raumuo ir taip toliau. Taip pat čia yra betalaninas, žinot, tokia medžiaga, kuri dilčioja šiek tiek jūsų kūną, jinai nuovargį jūsų malšina, daug įvairiausių kitų dalykų, kokosų vandens ekstraktas ir taip toliau, iš tikrųjų ingredientų yra labai labai daug. Kas liečia kofeiną? Žiūrėkit, kofeinas savaime nėra blogai. Geriausias kofeinas be abejo tai yra natūralios kilmės. Štai šitame nėra iš vis kofeino, bet yra lygiai toks pat maisto papildas, tik tai su kofeinu. Bet įdomumas tame, kad ten yra natūralus kofeinas. Nenatūralus kofeinas, pavyzdžiui, energetiniuose gėrimuose 29% yra nenatūralus kofeinas. Jūs išgeriat, jūs iš karto gaunat daug energijos, bet maždaug po pusvalandžio, 5 minučių viskas pasibaigia ir jūs varot į tuliką, labai norit šlapintis ir viskas. Natūralus kofeinas neduoda jums iš karto wow kiek energijos, bet pamažu energizuoja jus, nevaro į tuliką ir pasiekia pyką savo ir pamažu nusileidžia jūsų energiją. Nebūna tokia, kaip gerai ir po to bam kaip blogai ir reikia vėl kofeino kalti. Prieš treniruotinius vartoju visada, ar tai su kofeino ar be kofeino, padeda nusistatyti, padeda efektyvesnį treniruotę padaryti, daugiau jėgų, daugiau energijos, malšina skausmo raumenų, taip pat padeda atsistatymui betaminų rūgštis, kokosų vandens ekstraktas padeda jūsų organizmui išlikti tokioj būsinui, kada jis yra hidratuotas, tai reiškia, kai jūs netenka skysčių prakaituojant ir taip toliau, rekomenduoju su kofeinu ar be, čia jau rinktis jums. Ir geriausiai be abejo bičiuliai dalis, tai yra ta, kad nuo šiol užėję į keič.com įvedę nuolaidos kodą ZIZAS, jūs gausite visada minimum 15% nuolaidą, o dabar vyksta akcija, net 25% nuolaidą jūs gausit, apsipirkinėdami puslapį keič.com. Įveskite nuolaidos kodą ZIZAS, gausite net 25% nuolaidą. Aš jums rekomenduoju pradėti visada nuo bazės. Vitamino omega 3, jeigu neprivalgo tinkamo kiekio maisto, ypatingai baltymų, izoliatas, norit padeginti riebalą, mitybą suderintą, pridėkite dar karnitino, vasarą pridėkite be abejo elektrolito antioksidantų visokiausio ir dar galite begalį visokiausių kitų dalykų štai ten įsigyti ir išbandyti, pabrėžiu, aukščiausios kokybės papildus. Aš šitos papildus asmeniškai vartoju nuo 2015 metų, tada ir atsirado šitas brendas. Žmogus, kuris išrado šį brendą, aš jį sėku jau nuo 2012 arba 2013 metų, jisai niekada nenuvylė, jisai stipriai stovi pagal savo vertybės, jisai ką pasakoja, tą ir daro. Jam yra svarbiausias dalykas, yra jo sveikata. Būtent todėl jo visi produktai yra natūralūs, be chemijų, be sintetinių dažiklių, skonio stipriklių, skonio ir visų kitų nesąmonių. Aš pasitikiu šito brendu, vartoju jau juos nuo 2015 metų ir rekomenduoju ir jums. Nuolaidos kodas ZIZAS, ačiū, kad žiūrėjot, laikas, pasidalykit šito video ir susimatysim visai netrukus. Iki.